Labas, mano vardas Rolandas Mackevičius ir šiandien Unbox ringe aš... Iš naujo davai, filmuojam. Labas, aš Rūnas ir šiandien Unbox ring laidoj, vėl kalėdiniai laidoj, mes turim Rolandą. Galiu ateiti jau? Tada... Artėja šventinis periodas, o tai reiškia, kad atėjo laikas pasirūpinti dovanomis savo ir kitiem. Ir pirmiausia pradėsim nuo... Nu. Sunkoka. GBL kolonėlės, didžiausias pasaulyje ir geriausias boomboxas, kokį aš turiu savo mintise. Čia yra antras jo leidimas, teisingai ar sakau? Jo. Antras editionas ir... Jis trauksiu savo kovinį peilį. Skaičiuokit, tarp kitko kalbant apie dovaną šitą, tai jinai yra ne man. Šita dovana yra skirta labai artima mano draugui. Na. Bičiuliui, nenuilstančiam. Alter ego mano. Banderoliai. Tara. Šiaip, iš tikrųjų, jokas jukais, kolonėlė reikalinga tam man, kad kai mes filmuojame banderolės klipus, banderolė retai nedagirdi tekstuko, žinai. Tai vat, pasiėmėm, nes aš turiu GBL tą mažesnį mėlyną. Jo. Tai dabar atėjo laikas rimtiems iššūkiams, ane, kebra? Galim. Mes šiaip filmavom šitą dalyką ir nekartą mes lyginom su pigesne kolonėlė tada iš Sony. Lyginom, bet galima buvo nelyginti, nes ne tas, aišku, kaina segmentas, bet su šito kolonėlė galima išspraginti. Ir jinai esmė, kad jinai daug laiko, nuo 20 valandų gali groti. Ir mane daužo į džemperį. Tuo prasme, jau iškart jaučiasi skirtumas. Aš sakau, kad čia be abejo, kad yra galingesnis pats aparatas, bet ir pačios kolonėlės turis dydis irgi duoda savo, nes turi kur viduj skambesys sklisti. Man patinka, kad šit boombox 2 yra, tai reiškia šustriau. Banderolė, vėl žem. Sako, tu neliesk. Ko neliesk? Tu neliesk. O ką liesk? Banderolė, man atgavom šia lieską. Galiu kažko paliesk. Čia. Danielizai. Neliesk. Drop. Dabar rimtas bičias, Sani, papasas. Neliesk ar randautų plaukų. Neliesk karalienės, neliesk. Va dabar aš suprantu. Čia yra gali sujungti du. Į vieną. Du boomboxus. Yra GBL Connect appsas, ten gali equalizerį pasidaryti. Bet nebūtinai tokį patį, aš galiu mažesnį. Gali mažesnį. Jo, gali du pasijungti, gali iki 100 vienetų. You know. Manau, kad moteris šiais laikais blema čia dabar gali daugiau ir sauliaisti. Nu gerai. Gerai, ką čia antrą turi? Okay. Kadangi šiais metais mes su žmona nusprendėm nesikeisti dovanomis, jinai tiesiog paprašė kelionės į Maldyvus. Žinai tas. Bet su taim tikiuos. Aš tikiuosi. Su vaikais mane paliksim. Tai bet kokiu atveju, aš su didelis, buvau tiksliau, didelis skeptikas apskritai robotukų, žinai. Bet šiais metais pas mane atsirado pievoj robotukas, kuris žolytė pjauna. Aha. Ir aš žinau, kažkodėl tai duodu dabar didžiulį šansą robotams, kurie siurbė. Aš esu matęs pas daug, ką jisai yra. Jo. Xiaomi 6 robotukas. Pats geriausias. Taip? Iš Xiaomi. Naujas robotas mūsų šeimynai. Aš esu darbinis robotas. Čia bus grindų robotas. Kas geriausia? Bičas ir plauna, ir siurbė, ir nerzina. Trys privalumai pagrindiniai. Ir dar žinai, kas gerai, jisai tipo, skanuoja, aišku, visą patalpą, apeina visus kampus, ten kiek nori, gali iš nebūnant namie paleist. Loja, jeigu vagis ateina. Loja, bet tu kai sėdi, pažiūrėjant, sofos prie pleistuko savo, paleidi siurbilį, nes kojas vis tiek ant stalo užsikėlės, užsidedi bokalą, kas nors tau žada, ir jis kažkada tau atneš. Va taip va. Nu vis tiek pro tave kažkada važiuosi. Na, bet tai gali būti už 2 dienų. Ne, greitai, per porą valandų. Bet tai jisai laiptis nelipa, ne? Bet aš pats nebandžiau, bet mama sakė, žinai, būna tokie borteliai. Jo. Pasiai katilinė, žinai, ten įlipa. Bet klausyko, pavyzdžiui, gerai, jisai, jeigu kambariai yra daug kambarių, jisai taip. Viename kambaryje dirba, ar jisai eina ir kitus kambarius? Eina ir kitus, jeigu yra praėjimas. Ja. Dabar geriausia, tikram vyrui tikras paspirtukas. Atnėk. Pažiūrim. Ruošęs. A? Rimta?
Ta prasme, kai aš pirmą kartą tai pamačiau, aš galvoju, kad čia yra offroadinis mopedukas, ant kurio nereikia sėdėti. Bet čia yra Hebra aparatas, kuris, kaip matot, su rimtais labai amortikais, mano svorį, su kitom padangom. Ir faktas tas, kad jisai gali nuvažiuoti 100 km. Teoriškai su juo galiu vat, paspirto iki Trakų, atgal, po miestą. Lengvai. Blogiausiu atveju, man atrodo, galima iki Kauno. Labai lietai važiuojant galima, yra bandę žmonės jau, bet turi būti biški svoris mažesnė negu tavo svoris. A, kiek jis nevažiuoja? 60 km/h? PEM? PEM 7, grubiai, bet gali. Mes važiavome, kai darėm filmuką, aplink stadioną lakstėm, šalmus viskas susidėjo. Aš, man ros, PEM 3 pasiekiau, nes, žinai, reikia tiesiosios. Bet viskas, važiuoji, tave neš atgal keliai dreba, aš nulipau, aš viską negalėjau vaikščioti kaip prohitas. Labai gerai. 50 vėl. Daugiau baisu iš pastos, nežinau. Nu šiaip labai kietai, pašvietimas yra naktinis. Jo, atsipalėjo, viskas yra saugumai padaryta, bet nepamiršti ir savo saugumo reikia su tokiais dalykais. O savo saugumo, žinot, kaip reikia pasirūpinti ant pečių, nešiokit parašiutą, nes kai stabdyti reikės, reikės greitai skleistis, man atrodo. Būkite atsargus. Toks žiaurus! Iš vietos ir belekai. Blama, Tai va tokios ir naujienos iš Rolando. Nusipirkais va čia daikčiukų, paišlaidavai biškį. Banderolė išleidžia, Rolandas uždirba. Jo darbštusis brolis. Okay, tai kaip supratau, pasidaunosi paslapties, jokios namos nebus, nes Karolina sakė, labai išsigandus buvo. Žinok, o kam, čia tokie mes laikai, mes su žmona 7 metus esam vedę. Mes vienas nuo kito neturim jokių paslapčių. Tarp kitko, jinai man, žinai, kaip mes kalėdinės dovanas, pažiūrėjus kitam dovanos, jinai man atsiunčia linką. Aš sako, va tokios dovanos aš norėsiu iš kalėdų senelių. O tai jinai linką nusiuntė į kur, į Google Maps'us Maldyvus? Ne, man, šį kartą jinai atsiuntė vat, su tokiu, sako, aš namuose pavargau vaikščioti susikuprinus ir siurbti, aš noriu, kad būtų toksai. Prašė ne vieno, bet pradėsim nuo vieno. Tai kaip ir sakiau, prieš tai jau filmuke, tai 20-20 metai buvo, nu tikrai šudini. Metai kokie prasti buvo, kaip čia pasikelsiu nuotaiką? Gal išleis pinigų kokius 300-200. Davai. Tai jeigu jūs norėsite išleisti pinigų ir savo pasidaryti geresnę nuotaiką, nuorodas į to centro elektroninę parduotuvę rasite apačioje ir dar 3 žodžius turi rolas jums pasakyti. Draugai mano, pinigų į karstą nenusinešit. Pirkit savo, ką norit. Ačiū, kad žiūrit ir ate. Čiau.